Iš kitos pusės, jeigu aš darau kažkokį turą su baidare Lietuvoje, tik tais Lietuvoje. Sveiki, bičiuliai. Ką, šiandien truputį senoji transporto priemonė, vėl ant dviratuko. Pagalvojau, vis tiek geriau gal į dviratį, ant dviračio sėst, negu į troleibusą. Nors čia kiek matausi ar aplinkui, ar taip ar šiaip, labai mažai žmonių, kas yra gerai. No touch, iki senelio atvažiuosiu be prisilietimo prie kitų žmonių rankėt. Rankos saugiai izoliuotos, kiek dabar koks minusiukas atrodo, biški. Ir tai būna sekmadienio vidurdienį. Čia visą laiką važiuoju per gatvę, nes kad sutaupyt laiko nesinešti po žeminkę. Na, aišku, šiuo atžvilgiu turbūt būčiau greičiau praėjęs po žeminę perėję. Na, bet man patinka gatvėm važinėti. Night in the middle of a storm, the road was blocked, so Jesse was born in this old house. Raised on love in those sunny years when there was magic in the world. Šiandien ryte atsikėlęs, googlinau, kur būtų galima darbą išvykti, kur dar kol kas įmanoma. Tai va, man vakar vienas iš mano sekėjų tokia davė gerą mintį – Makenzo upė. Ir aš taip net nesupratau, kur ta upė randas ir panašiai. Tai šiandien ryte paguglinau, Makenzo upė yra ilgiausia Kanados upė. Na, tada galvoju, okei, o kaip Kanada, kiek tai trunka vizą, sunku, nesunku gauti ir visgi pasirodo. Yra labai paprastas gavimas, užpildi internetu ir gauni 180 dienų vizą turistinį į Kanadą. O į Kanadą kol kas nėra uždraustų sienų, nėra niekas uždaryta. Tai toks iki būtų visai, manau, alternatyvus ir įdomus variantas. Bet kadangi ten yra jau nuo vidurio link šiaurės teka ta upė, tu jau atplauki iki ten jau į vandenyną. Atplauki. Neaišku, kaip būtų su internetu visgi. Aš kažkaip labai abejoju, kad ten man pavyktų labai aktyviai su jumis dalintis informaciją ir savo nuotykiais. Tai toks jau kaip ir vienas didelis minusas. Sekantis dalykas, klausimas, kiek ilgai dar Kanada bus atvira. Nes manau, iš kitos pusės čia tik laiko klausimas, kada taip pat ir Kanada užsidarys. Tai toksai labai didelis klaustukas. Ir šiandien dar susiskambinau su Viljamu. Pagalvojau, kaipgi Viljamas ten gyvena Paryžiuje, nes jisai dabar dirba, tai iš Ruano persikėlė į Paryžių. Tai sakė, irgi tikrai situacija nepavydėtina. Dabar pas juos yra Prancūzijoje mirusių 91 žmogus, o susirgusių keletą tūkstančių. Irgi žmonės iš parduotuvių, ta prasme, šluoja viską. Tualetinių popierių, maistą, kruopas, duona. Sako, tikrai irgi nepavydėtina, sienos uždarytos. Sako, tai principė lygiai ta pati situacija, kas ir pas tave Kaune. Taip pabendravom, pasidalinom liūdesiu, na, kaip bus, taip bus. Dabar svarbiausia išlaukti ir žiūrėsi. Bet panašu, kad gatvės tuščios, bet parkai pilni. Nu, tikrai yra žmonių. Na, aišku, turbūt geriau, kad žmonės parkose vaikščiotų, negu priekybos centruose arba kur nors troleibusuose sėdėtų. Šiandien su seneliais prikolinom, sakom, atėjo karantinas, atėjo geriau orai. Jesse came home on a Friday night in the middle of a game. He left her for the bottle once again. Don't cry, honey, it'll all work out. It's a big old world out there. You'll be on your feet, but you're on. Just
Dabar, kai montavau vlogą ir prisiminiau, kad vienas žmogus rekomendavo man Zambezio upę. Tai galvoju, pasižiūrėt, kas čia per upė. Šiaip žiauriai įdomi, vien dėl to, kad, nu, Afrika jau vienas iš to ir šiandien yra Viktorijos krioklys, pats žymiausias ir didžiausias Viktorijos krioklys, kuris yra 2 km pločio ir krenta, kiek ten, 100 metrų kažkas tokio. Čia jau tokia upė, tai truputį out of budget, ta prasme, nes tikrai čianais jau kitoks turėtų būti biudžetas. Vien tas faktas, kad jinai prasideda Angoloje, tada teka per Zambiją, tada pasienis su Namibija ir tada Zimbabve ir galiausiai įteka Mozambiką. Tai paskaičiuokit. 1, 2, 3, 4, 5. 5 šalys, nesvarbu, kad pavyzdžiui, nu, čianais Namibijoje jinai palei sieną, čianais pasienis, bet tau vis tiek reikės realiai vizos. Nes, nu, neduok dėvę patikrintų, tai tave gali ten supakuoti. Tai 5 šalis, grubiai mėnesių laiko, viza kažkas kainuoja apie 100 eurų, tai vien vizom tu išleidi, kad tokią upį įveikti 500 eurų. Kitas sekantis labai dalykas svarbus, tokiose upėse, jeigu tu jau planuoji imti tokį keliavimą, turistinį keliavimą, su daug daiktų ir panašiai, prisikrovęs, tai ką tu turi vengti, tikrai, tai yra white waters. Tai kas nežino, white waters yra tos vietos, kur būna upė labai srauni, ta vadinama kalnų upė, ir ten jau jie plaukia su baidarėm, ne tom turistiniam, bet jau tom pritaikytom mažytėm, lengvom, manevringom. Ir kai kuriuose vietose būtent yra štai va tai va. Ta prasme, tu čia net ne, nu, čia yra su turistinė baidarė, tai savižudybė realiai. Su white waters baidarė, tai yra žiauriai smagu. Ir tai čia turi būti pakankamai profas, nors žinoma, tu galiausiai jau išplauki. Tai tokių vietų tikrai yra. Nu ir va, prie čia to Livingstone'o ir yra tavo Niagaros krioklys. Tai labai aiškiai matosi va tokia linija ir po to žiūrėkit, kaip ant kiek žiaurinai vingiuoja. Čia toksai slėnis ir, nu, jame paplaukti principė neįmanoma. Nes, nu, čia labai labai lengvas apsivertimo atvejis. Kau kalbėt, kad tai tęsiasi keletą kilometrų. Na, net iš Google Maps po to matosi, ta upė vėl aprimsta. Bet esmė, kad tų white waters tikrai yra tokių distancijų, kur tau reikėtų, nežinau, apeiti 50 km ir tai čia neaišku, kaip tau tas pavyktų. Na ir vien jau atskristi į... Čia kur Zambija prasideda? Sakiau, prasideda, ne Zambija, prasideda Angoloje. Tai vien į Angolą skrydis, nu, pirmin... Turas vienu irgi vieną pusę koksai bus 500 eurų. Mums į Namibiją kainavo pirmin atgal 800. Nu, tai sakykime, jo kažkas 4-500. Dar skiepai ir pabaiga upės įeina jau į Indijos vandenyną. Tos gyvūnijos nelabai žiūriu, upė tikrai įdomi. Nežinau, va tas white waters, tie purslai ir akmenys tikrai labai daug pavojų sukelia, kai tu keliauji su pakankamai griozdiška baidarė. Tai bet labai ačiū už šitą pasiūlymą, niekad nebūtų šovę į galvą. Po to jo, žiūrėk, čia ne, Viktorijos krioklys pats žymiausias, tai būtų 100 metrų žemyn. Mačiau, gal 1-2 užtvankos yra, kas yra mažai labai per tokią upę, nes upė pati iš savęs ilga, ten 2-8 ar iš 3000 km. Bet jo, to prasme, šita įdomi upė ir... Bet čia ne Misuris, sakau, tokiai upė reikia jau kokių metų laiko ruošimosi. Išanalizuot upę jau konkrečiai, kur apeit, kur išlipti, kur baidarį įsigyti, jau čia iš viso kosmosas. Sakau, labai labai jau komplikuota,
iš tos pusės reikia labai daug planavimo. Nu, visur reiktų planavimo, bet vienur mažiau, kitur daugiau. Tai šiuo atžvilgiu Misuris yra tas mažesnis planavimas, nes upė pati iš savęs gan paprasta, pakankamai netokia tikrai srauni, tai ant to atžvilgio įveikiama. Aišku, užtvankų daugiau, bet ir civilizacijos daugiau, tai tu jau gali pasiruošti, ar tai baidarė, ratukus, panašiai, nu, viską tam gali pasidaryti. O nu, Afrikoje viskas sudėtingiau, komplikuočiau, plus korupcija, kyšiai. Tai dabar dar žiūrėjau Lietuvoje visas upės ir kokį būtų patį ilgiausią galima maršrutą nuirkluoti vienu irklavimu, ta prasme, nepereinant iš upės į upę, kad nereikėtų vežiotis tos baidarės, bet kiek galima su visokiais intakais į kurį plaukus. Tai aišku, visą laiką finalas gaunasi Nemunas, tu turbūt ilgiausia tai distancija gal būtų neries ištakos, visą nerį prarkuoji ir tada į Nemuną įplauki ir Nemuną užbaigi Baltijos jūrą. Bet neris manęs nelabai žavi, tai noriu kažką įdomiau pasižiūrėti. Nebent jau praplaukus pabaigus Nemuną įplauki į atvirą jūrą ir kluoji iki Švedijos. Užsidedi sijoną, iki Švedijos yra apie 300 km. Jeigu tai pasiseka su oru, aš laiko turėčiau, galėčiau išlaukti gerą orą. Tai 300 km, nu taip jeigu įtemptai varytum, tai per gerą savaitę. Gerą savaitę jūrai. Biški kosmosas. Nu, čia viena, ta prasme, aš čia tik galvoju iš opcijų. Nes tai pagalvojus, tarkim, jeigu karantinas užsitėse, viskas uždaryta toliau laikosi, tai tu niekur negali pajudėti iš Lietuvos teritorijų. Nei su mašina, nei su traukiniu, nei su lėktuvu. Tai kas tau lieka? Tai principė, Baltijos jūra. Baltijos jūra, manau, palikti gali, nežinau, gamtosauga prikiptų, pasigautų mane, nežinau. Man atrodo, kad imtum ir išplauktum. Tada jau klausimas, jeigu tu atplauki į kitą žemę, tarkim, tai galėtų būti Vokietija ar panašiai, Latvija, Estija, tai kaip ten reaguotų, jeigu tu įplauktum per jūrą paprastai paplūdimį Latvijos, tarkim. Nors nežinau, dabar atrodo ir su Latvija uždaryta siena, ne? Tai va, man įdomu, kas būtų, tarkim, jeigu iki Švedijos da plaukčių, ten pasiektum sala Švedijos ir ten tave ką jie supakuotų. Vat šito fakto dar nežinau. Žinoma, čia jeigu išsilaiko karantinas iki birželio mėnesio. Nes, nu, aš nenoriu tikrai temti gumos ir birželio turbūt vidurys būtų paskutinė data, kada aš noriu startuoti. Iš kitos pusės, jeigu aš darau kažkokį turą su baidare Lietuvoje, tik tais Lietuvoje, tai labai būtų faina jūs, žiūrovus, kažkuriuose etapuose pajungti tą plaukimą, kas norėtų prisijungti ten dienai ar ten pusdieniui. Tai būtų tas, manau, jūsų ir man, tarpsme, būtų smagus tas įsitraukimas jūs įtraukti va tokią kelionę. Finansiškai, žinoma, irgi žymiai pigiau, nes nereikia nei vizų mokesčio, nei lėktuvų skrydžio, baidarę gaučiau, internetas čiki-piki principė, nu, tarpsme, tikrai internetas visai neblogai būtų. Tai labai labai daug dalykų susitaupo, nu bet žinoma, jau Lietuva, bet dabar kai tokia pasaulinė situacija, tai iš kitos pusės, nu nėra labai daug ir opcijų čionais. Ir plus aš visą laiką vertinu ir manau, kad yra labai gerai kuo daugiau jūs įtraukti ir kad būtų jums kažkoks savo įdomumas, tai manau, kai keliauji savo šalį, tai tu lengviau gali įtraukti savo žiūrovą, gali suorganizuoti kažkokius susitikimo vietas, ar ten nakvynių vietą, susibūrimus, kažkokius, sakau, pusdieninius pasiplaukimus, kas gali prisijungti su baidarė. Čia baidarių tikrai paderinčiau, kad išeitų nuo kažkurių vietų prisijungti. Žinoma, reikia maršrutą susirasti. Tai jo, tokia va kelionė būtų. Žinoma, kilometražas tai tikrai nebūtų stebuklingas. Manau, net sunku būtų išpešti kokį 1500 km, manau, net 1000 km būtų išpešti čia per upelius Lietuvos. Nu, tai taip viskas kukliau tikrai. Arba spjauti viską, sėsti į kokią didelę valtį ir irkluoti iki Amerikos.
there.